Sveiki, šią pamokoje toliau kalbėsime apie raktinį žodelį static. Kaip jau išsiaiškinome praeitoje pamokoje, static tipo kintamieji yra bendri visiems pagrindinės klasės objektams. Štai čia turiu praeitos pamokos parašytos programos kodą. Kaip matote, visiškai nieko nekeičiu, kadangi planuoju panaudoti šį kodą taip pat ir šioje pamokoje. Visų pirma, panaudokime objektus ir tiesiog įsitikinsim, kad static tipo kintamieji yra tikrai bendri visiems objektams. Na, kad norint visą tai realizuoti, reikia kintamuosius padaryti public tipo, kad jie būtų prieinami pagrindiniai programai. Ir šios objektus panaudosime tiesiog elementarioj spausdinimo funkcijai. Visų pirma, gal kokius vardus kreipiamės į vardą. Tarkim, kad ir vardas. Nukopijuojame. Ta pati atliekame su antroju objektu. Na ir dabar paleidžiame programą. Čia iš šitus dėmesį nekreipkite, čia spausdina praeitos pamokos rezultatą. Na, o dabar ką norėčiau atkreipti dėmesį, kad mes naudodamiesi dviem skirtingais objektais išsikvietėme tam tikrą reikšmę. Dabar pabandysime atlikti tą patį tik tai su statiniu kintamuoju, kuris pas mumi yra pavadintas numeris. Ir tiesiog pakeiskime štai taip. Vėl paleidžiame programą. Ir matome spausdina 2-2. Na ir kaip jau minėjau, taip yra todėl, nes static tipo kintamieji yra bendri visiems objektams. Nesvarbu, kiek aš jų čia prirašyčiau, galėčiau ir 20, bet esmė yra tame, kad kintamasis numeris yra bendras jiems abiem. Todėl galima iš to ir padaryti tokią išvadą, net nereikia kurti objektą, kad galima būtų prieiti prie static tipo kintamojo arba metodo. Tiesiog rašomas klasės pavadinimas arba kintamo. Štai, pavyzdžiui, mes norime iš šalutinės klasės paimti kažkokį statinį kintamą arba metodą, tai mums nereikia susikūrinėti, pavyzdžiui, viso šito dalyko ir nereikia apsirašinėti objektų, tiesiog galime tai ištrinti. Mes norėdami kreiptis į tą kintamą arba metodą, tiesiog rašome tos klasės pavadinimą, kurioje yra aprašyti. Šie jau du minėti dalykai. Na, iš tikrųjų šitą net ir nereikia. Na ir paleidžiame programą ir matome, kad mums atspausdino 0. Taip yra todėl, kad mes jau nebeapsirašinėjame objektą, nebeapsirašinėjame jokio konstruktoriaus. Nenusintėme, tai yra jokių reikšmių į konstruktorių ir todėl man tiesiog nepripliusavo visų tų reikšmių numeriui, kurias jis buvo pirmą įgyję. Kad tą realizuoti, galime sukurti statinį metodą. Pavadinkime jį tiesiog, žinau, skaičius, jokių parametrų nenurodome. Na ir galbūt šį metodą tiesiog pavadiname void, kadangi nenorėsime jo gražintų kažkokią tai reikšmę. Nors nežinau dabar, kaip čia padarė. Nu, galim ir taip pabandyti.
Tiesiog kintamajam numeriui suteikiame kažkokią reikšmę. Ir kreipiamės visų pirma į tą statinio metodą. Kaip jau minėjau, statinio metodo kreipiantis nereikia sukurti objekto. Tiesiog rašome klasės pavadinimą ir pasirenkame savo metodą. Dabar paleidžiame programą. Ir štai matome, atsakymas yra 10. Taigi, tokie ir yra pagrindinė statinių metodų ir kintamųjų esmė, kadangi jie yra bendri visiems objektams, tiesiog iš to išeina, kad net nereikia susikurti tų objektų. Galima tiesiog tiesiai kreiptis per klasę, kurioje yra šis metodas arba kintamasis. Tai tiek šiandien.